Mintys geros. Norėjom laimėti ir laimėjom. Aišku, žinojom, kad atvažiuoja paskutinės vietos komanda, o tokios komandos, žinot, jie kabinsis iki galo. Tai buvo aišku, kad bus tokios klampios rungtynės, jos gal tokios ir buvo. Bet aš manau, kad susikūrėme pakankamai daug, kad tas rungtynės galėtume nukelti į tokį lengvesnį laiką ir nesineruoti taip iki galo. Turėjom labai gerus momentus. O savo ruoštų žinojom, kad Riteriai gana geri standartinėse situacijose, reikėjo pasiginti, netgi vieną momentą turėjo. Bet šiaip esu labai patenkintas, taip kaip reikėjo sunkių momentų pakentėti, apsiginti, bet o atakoje sakau, buvom gana geri ir aš manau pelnytai nugalėjom. Pasikeitė, treneris papildė naujokai varžovus, ar sudėtingiau pasiruošti tokiams rungtynėms, numatyti, ko galim tikėtis? Žinot, atėjo naujas treneris, tai yra normalu, kad nežinia, ko galima laukti, aišku, laiko jisai neturėjo daug, savaitę kažkur, tai gal mažiau biški, bet taip, nežinia, kokie jau bus pasirinkimai, praktiškai visą tą sudėtį atspėjom, gal kelis žaidėjus neatspėjom, bet žaidėjai tie patys, o dar tie principai trenerio dėgiami dar kol kas, sunku pasakė. Puikiai atkarpa žaidžia jūsų komanda, 5 pergalės iš šalies lygoje. Kokia sėkmės paslaptis, jau pavyko stabilizuoti, išeiti iš to bangavimo? Sėkmės paslaptis ta, kad mes tokia komanda, kuri tikrai daug muša ir turėdavom problemų gynyboje ir ne visą laiką tai pavykdavo ar išlaikyti pergalingą rezultatą, ar kažkur tai po sėkmingų rungtynių sekdavo kokios nesėkmingos, bet aš manau, jau ne vieną kartą sakiau, žinom, kur mes esam, ko mes norim ir komanda pilnai atsiduoda ir tas stabilumas kažkiek tai atsirado ir daug smagiau viskas žiūrisi. Paskutinės nesėkmės lygoje buvo prieš Vilniaus Žalgirį ir Panevėžį, dabar du artimiausiai turai laukia būtent prieš šias komandas, ko galima tikėtis? Tai šiuo metu tai geriausios komandos ir mes metom, kaip jie žaidžia ir lygoje, ir kaip jie žaidžia Europoje, bus sudėtinga, bet turime laiko pakankamai dabar pailsėti ir pasiruošti tom rungtynėm.